Alytaus RC Dzūkija išvykoje sužaidė pirmąsias šio sezono regionų krepšinio lygos rungtynes. Švenčionėliuose prieš Rytos komandą žaidė jaunieji tiškiai patyrę nesėkmę. Rungtynes užtikrinčiau pradėjo šeimininkai, o Dzūkai sunkiai skynėsi kelią link varžovų krepšio. Po pirmųjų 10 minučių Rytos ekipa pirmavo 18-16. Antrajame ketvirtyje Dzūkijos sistemos auklėtiniai žaidimą kur kas pagerino ir vėjosi varžovus. Po kelių sėkmingų Edgaro Švelgino ir Nojaus Lepsko atakų, komandas prieš ilgąją pertrauką teskyrė 2 taškai – 37-35. Po pertraukos ant parketo sugrįžusios ekipos toliau įrodinėjo savo pranašumą. Alytiškiams pavyko sportuoti, įgijo pranašumą ir prieš lemiamą ketvirtį pirmavo – 46-51. Ketvirtajame kėlinyje Dzūkai prarado žaidimo kontrolę ir nuaidėjo sirenai rezultatu 75-66 pirmąją pergalę sezonai įsirašė šeimininkai. Alytiškių gretose įsiskyrė Edgaras Švelginas pelnės 18, 14 pridėjo Nojus Lepskas, bei 12 taškų pelnė Radvydas Sabicka. Kitas rungtynes jaunieji Dzūkai žais Alytuje, kur spalio 30 dieną priims Vilniaus krepšinio mokyklos Vilma komandą. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija.